Sulaukė dar vienos rungtynės su VBK Kauno. Kokios jos bus? Na, aišku, kad jos bus draugiškos, bet kaip susitikimas prieš jas bus? Na, nežinau, dabar gal net negalvojame apie tas rungtynės, žiūrėsime šeštadienį, kaip jos bus, na, bet tai yra draugiškos rungtynės, taip pat norime, kaip pasakyti, gal padėti FBK Kauno, taip pat kaip ir Vilnius buvo Žalgiris tuo tarpu sunkiai, dabar yra Kaunui taip pat sunku, na, tai, vat, kaip pasakyti, tokias kaip parodomosios ir pagelbėti jiems rungtynės bus šeštadienį.